Nu super, man atrodo viskas pasileido. Sveiki, sveiki, tikrai malonu, kad prisijungia čia. Išklausysis apie naujas technologijas, jeigu dar neteko girdėt, tai šiandien išgirsim, bent jau supažindinsiu, kiek bus tų naudinga jūsų gal asmeniam gyvenimu, gal gamyboje, įmonėm. Tai vis tiek naujas technologijos šiam pasaulyje, kai AI'us užvaldo visą internetą, tai šiandien pašnekėsim irgi apie AI, kaip jis mums gali padėti, kuriant naujus modelius, naujas galimybės. Tai va, šiandien dėl ir apšnekėsim visą šitą procesą. Manau, kad galim ir pradėti. Greičiau, anksčiau pradėsim, greičiau baigsim, tai kadangi jūsų laikas irgi brangus, tai galim pradėti. Tai kaip ir minėjau, šiandien pašnekėsim apie Fusion 360, jo privalumus. Tai kaip gali padėti sukurti daugiau modelių pasinaudojant kompiuterinę pagalbą. Tai galima ir pradėti. Tai sakykime, kas yra tas generatyvinis dizainas, kuo jis toks ypatingas. Tai jeigu trumpai šnekant ir paprastai aiškinant, tai būtų generatyvinis dizainas, tai ir būtų, kai algoritmai sukuria mums daug modelių, automatiškai mums nereikiant kažkokios didelios pastangų kiekvieną modelį koreguot, galvot, kaip kas tai už mus tai padaro ir sukuria daugybę opcijų, daugybę variantų, kuriuos mes galime, aišku, nurodyti rėžius, pagal ką jis turėtų būti, kur būtų fiksavimo momentai svarbus ar kitos analizės mums būtų svarbios, kaip šią modelį sukuriant. Tai iš esmės tai ir yra, kad už mūsų sukuria daugybę modelių, iš jų mes galim būtų išsirinkti mums tinkamą modelį, kuris bus tinkamas gamyboje ar mūsų norimam mechanizmui. Pagrindiniai gal privalumas, pašnekėkim, tai kaip ir minėjau, tai būtų kūrybinis įkvėpimas, kad nebūtinai mes jį panaudosim mūsų produkte, bet, sakym, dizainerių komandai tikrai palengvina gyvi darbą, jeigu klientas ateina su savo norais ir nežino, koks variantas galėtų būti pateiktas, tai, sakym, dizaineris gali užduoti tam tikrus kriterijus gamybos būdai ir taip sugeneruoti daugybę opcijų variantų ir iš jų mes tada galim išsirinkti tinkamą modelį ir pateikti klientui, arba tos pačius modelius mes galima jau taikyti prie gamybos būdo palei savo pasirinktos parametrus. Tai tie ir privalumai, kad būtų, kaip matom, po dešinę pusę mes turim tokį kompleksinį surinkimą, kuriam reikia ir virinimo, ir daug varžtų, ir kitų papildomų detalių. Tai mes pritaikę generatyvinio dizaino vieno iš modelių, mes sutaupom ir svorio, ir, sakykime, suoptimizuojam kaštus gamybinius, ir taip galim pritaikyti vieną lytį modelį tam tikram mechanizmui, nereikiant kažkokių papildomų apdirbimų ar kokio nors surinkimo procesų. Tai tikrai gelbėja sukuriant kažkokius naujus produktus arba pritaikant tam specifinius parametrus ir modelius tam mechanizmui norimo. Tai tie privalumai ir būtų, kad sutaupama ir laiko klausimus, ir, sakym, medžiagos išnaudojama, jeigu tai yra aktualu, sakym, jūsų gamybos būdui. Be abejo, tai už mūsų tas laikas, kadangi yra svarbus, tai dizaineris inžinieriams sugeneruoja daugybę, sakym, aspektų, kuriuos mes galima vėliau koreguoti tuos modelius, tai pagrindiniai tie būtų gal privalumai, kad greitai ir kokybiškai sukuria daugybę opcijų variantų, kurių mes kaip žmogus nesugalvotėm tokio net dizaino pritaikinimo, kurį mes galime vėliau optimizuoti palei mūsų norimus gamybos parametrus. Tai generatyvinio dizaino procesas ir būtų, kad mes pradžiai nurodome gamybos būdo, tai, sakykime, gali būti ir 3D spausdinimas, frezavimas, liejimas ar kokia nors kita technologija aktuali. Mes nurodom tam galimų gaminių kriterijus, kuris turėtų stovėti, kokios fiksacijos, ko galim nurodyti svarbus aspektas, kur gaminys neturėtų užžyti kokių ribų, kokiose ribose jis turėtų būti generuojamas. Be abejo, mes suteiktumėm apkrovas, kadangi mes
suteikdami apkrovas mes galim analizuoti, ar šitas gaminys atlaikytų tam tikras jėgas išorinės veikiančias. Tai be abejo nurodom ir medžiagą mūsų norom sugeneruotam rezultatui. Tai visi šitie opcijos pasirinkimai, ką mes nurodom gaminį, anksčiau būdavo naudojama kiekvienam sukurtam dizainu atskirai, tai užtrukdavo daug laiko, o generacinis dizainas visus šios opcijos įtraukia į vieną procesą, kuris sugeneruoja mums daugybę išeigų, iš kurių mes jau, kaip minėjau, galima išsirinkti tam tikrus modelius, kurie būtų mums aktualūs, palei mūsų užduotus, sakykim, apkrovas, kad turėtų atlaikyti tam tikras išeigas. Tai tas generacinis dizainas ir turi didžiausią privalumą, kad mes gaunam vienu momentu daugybę opcijų, iš kurių mes jau renkamės mūsų galutinį produktą. Kaip ir minėjau, gamybos būdai yra 3D spausdinimas gali būti, liejimas, frezavimas skirtingų ašių ar pjovimas. Tai mes pasirinkdami modelį užduodam tam tikrus parametrus, ką mes norim matyti kaip rezultatą. Tai jeigu mes pasirinkam, kad mes norim matyti vien 3D spausdinimo opcijos, kokios galėtų būti variantai tam modeliu mūsų užduotam, tai mes ir gautumėm tam tikrai specifiniai 3D spausdinimo gaminius. Tų gaminių gali būti nuo 10 iki 100 iki daugybės tų opcijų. Tai mes pasirinkam, galim nurodyti ir nurodome dažniausiai kelių skirtingų gamybos būdų variantus, kad galėtume palyginti, kas labiau apsimokėtų, ar 3D spausdinimas, ar koks dviejų ašių frezavimas. Ir be abejo, mes gavome daugybę visokių rezultatų, iš kurių mes jau rankamės, kas mums būtų aktualu. Kaip pavyzdys, sakykime, mes gauname sugeneruotą, abu modeliai yra sugeneruoti generatinio dizaino pagalba, tai kairiai pusėje trijų šių panaudojamas apdirbimas su trijų šių staklėmis, o po dešinę pusę mes gauname 2,5 šių apdirbimo, tai modeliai gan skiriasi ir be abejo, tai įtakoja, ko mums galutiniam rezultatui reikia. Dešinys variantas, jeigu žiūrint iš gamybos pusės, būtų žymiai greičiau pagaminamas, tai vadinamas, mes galėtume pagaminti daugiau vienetų per tam tikrą laiką, o gamybos laikas tikrai yra svarbus šiam aspekte, tai mes jau patys asmeniškai įsivertinam, kuris modelis mums labiau tinkamas. Ar mums reikia kažkokio sudėtingesnio modelio, kuris atlaikytų didesnės apkrovas, ar jo būtų svoris mažesnis, tai mes jau renkamės jau palį mūsų galimybės, ką mes norim gauti, kokius rezultatus. Tai, kaip matai, dešinėje pusėje gaminys jau būtų jau paruoštas naujam vienetui gamybai, o kairės pusės apdirbimas visai ilgai užtrunka, tačiau, kaip ir minėjau, po kairės sutaupomas ir svoris, ir gal struktūra visai kitokia, kuri gali būti tinkamesnė. Tai mes jau patys įsivertinam šitos aspektus. Tradicinės produktų kūrimas ir dažniausiai būna, kad mes turim konceptą, pagal kurį mes sukuriam kelis kaip dizainerius, inžinierius, kelis modelius, kad galėtume pataikyti tam tikro produkto galutinį variantą. Ir palei tą mes einam, sakykime, pas gamintojus, įsivertinam visus sprendimo būdus. Tai šitas procesas visai ilgai užtrunka, kadangi mes turim nedaugybę modelių, mes turim kelis konceptus, kuriuos mes jau pritaikom prie gamybos būdo, pritaikom prie dizainerio, prie kliento, kokią išeigą mes norėtume matyti galutiniam procese. Tai laiko tėkmėje šitas procesas, jeigu kūrint naują modelį, naują produktą į savo gamybos asortimentą, tai dažniausiai šitas procesas gali užtrukti visai ilgą laiką, kelis mėnesius, net gal ir metus, jeigu tai mes norim turėti kaip galutinį modelį pardavimui. Tai generatinis dizainas, kuo ypatingas, kad visą tą procesą mes įsivertinam labai greit, mes turim daugybę modelių, daugybę išeigų, kurie mums leidžia įsivertinti iš anksto palei gamybos būdus, mes tik tą modelį išsitraukiam
iš naujo duombazės ir jį galim koreguoti palei save, bet jau mes jau turim iš karto pateikę 100, sakykim, skirtingų variantų, iš jų išsirinkam 10 galutinių, kurie galėtų įtakoti ir palei juos jau vertome, kuris galėtų būti prie pačio galutinio produkto. Tai visas šitas procesas, kur kuriant, paprastai turint 2-3 modelius, mes iš karto turim daugybę modelių, kuriuos galime tikrai išsirinkti tam tikrus parametrus, kurios mums yra svarbus gamybo, ar tai būtų svoris, ar tai gamybos kaštai, ar tai laiko pagaminimas, tai visą tai mes įsivertėm iš karto galim matyti struktūrizuotoje analizėje ir palei tai mes jau galim greičiau produktą sukurti. Tai tas procesas vienareikšmiškai kartais nusijima nuo dizainerio, nuo inžinierio tos laiko sutaupimo klausimas, tai pagreitina ir pagyvina šitą procesą, nes turim daugiau opcijų, sutaupomas laikas dizainerio, tai ar inžinierio, tai visas procesas pagreitėja žymiai, žymiai ženkliau. Bet svarbiausi aspektai galbūt šiandienos, kad generatinis dizainas tikrai suefektyvina visą darbo eigą, kai sutaupoma daug laiko ties šiuo klausimu, sutaupoma, sakykime, gaminio modifikacijos, dizaineriai turi daugiau laiko užsiimti kitais, sakykime, darbais ir išsirinkti tam tikrą produktą iš savo užteiktų, bei aišku, gamybos kaštai yra labai svarbu šiam aspekte, kai galima vertinti, kuris produktas mažiau gali kainuoti arba atnešti didesnį vertę. Tai iš šitų opcijų išeina, kad naujas verslo galimybės, kai tu sukuriam naują modelį, galim pateikti naują dizainą, naujas opcijas, iš to gali išgimti naujas koks nors produktas, projektas. Tai kaip be abejo sutaupama daugybę laiko, bei galima padidinti produktų paklausą, jeigu turim kažkokius standartinius produktus, kuriuos dabar galima pritaikyti ir naujiems produktams. Tai šiandien ir pašnekėsim parodys, kaip galima sugeneruoti šitas idėjas, gauti tos daugybę opcijų, ką mes norim pritaikyti pas save. Tai šį generatinis dizainas ir turi dvi opcijos. Tai būtų struktūriniai komponentai, kai mes turim mechanišką kažkokį veikiantį norimą sukurtą detalę, tai kurią ir už reikėtų gamybės procesą, tai kaip ir minėjau, frezavimas, liejimas ar 3D spausdinimas. Be abejo, yra opcija ir, sakykim, pratekėjimo ar oro, ar kokios kiščio, ar kitas generatinės dizaino modelis, kuris jau sugeneruoja vidui o gaminio kokį pratekėjimo efektyvumą. Tačiau mes, kaip ir minėjau, šnekėsim apie struktūrinį šiandien dizainą, kadangi tai yra labiau aktualesnis plačiai visų žmonių panaudojimo gamybą. Tai trumpai šnekant apie generatinį dizainą. O kas labiau tikriausiai aktualu yra susipažinti su kaip viskas veikia, tai visa tai ir integruota į Fusion 360, kaip papildinys, be abejo, mes jį galime naudoti nebūtinai kaip papildinį, papildinys yra, kai mes dažnai kiekvieną dieną naudojam šitą opciją ir jis būtų mums vertingesnis. Bet jeigu mes planuojam naudoti kartą į mėnesį, į savaitę, tai galima už kreditus šitą opciją pasinaudoti ir nebūtinai pirkti tą papildinį. Bet naudojant papildinį, mes turim tiesiog kiekvienas dienos prieigą prie tų naujų dizainų kūrimų. Kaip pavyzdžiui, šį kartą pasirinkau, sakykime, motociklo šakę, kuri turi laikyti vieną bendrą detalę. Tai šio opcijoje turėtų būti tokia detalė, kuri atlaikytų šakės judėjimą ar kokius nors kitus parametrus. Tai turint savo modelį, mes iš karto turim išanalizuoti, kurios vietos yra mums svarbios, kur įsistatyti turi būti ir kokios, sakykime, gal jėgos veikiančios ar kokie procesai. Tai mes turėdami modelį, mes tada einam į kitą lauką, tai šioje opcijoje mes nueinam į generatinio dizaino lauką, kurioje mes jau galima sukurti tuos procesus.
atėję į naują šitą lauką generatyvinį dizainą, mes turim naujų opcijų, palei kuriuos mes jau tada parinkam modelio visą struktūrą. Tai kaip matote, mes turim tą patį modelį, tik pasikeičia jo, sakykime, spalvos, suteiktos medžiagiškumas, tačiau mes, jeigu norim turėti tikslų generatyvinio dizaino rezultatus, mes dažniausiai turim kokį nors sudėtingą modelį, tai mes jį galim supaprastinti, kad gauti skirtingų išeigų. Tai mes tą patį modelį, turimą modelį, mes jį tiesiog supaprastinsim, kad mes turėtumėm tam tikrus aspektus, tai nuėję į lauką, kur mes galim supaprastinti turimą modelį, mes tiesiog spaudžiam sketchą, šiuo atveju aš jau turiu, ir mes susikurtumėm naują, kelis aspektus, kurie mums būtų aktualūs. Tai yra, kur įsistato šakės. Šiuo atveju mes sukurtumėm naują kūną, kad išsikėlė naują kūną, kuris būtų mums aktualus gamyboj, kuriant generatyvinį dizainą. Tai mums šiuo atveju yra svarbiausias vietos greit sukursiu naujus kūnus ir paslėpsiu esamą. Tai mums svarbiausia šiuo atveju yra šitas fiksacijos vietos, kur įsistato šakė ir įsistato vienas laikiklis, kuris laiko motociklo šakės poziciją. Tai mums tos vietos yra svarbios, kuris generatyvinis dizainas nesikeis, kad va šitos trys vietos nurodytos, jos nesikeis, tik aplink juos sukurs naujus jungimo procesus. Be abejo, mes nusirodome, kur gaminys neturėtų užeiti už kokių ribų, tai jeigu mes nusipiešėm didesnę kokį nors plokštumą, kad gaminys už tų ribų neužeitų, ir taip mes galėsim kontroliuoti, kad modelis, tikrai žinant, kad modelis neužeitų už tų ribų, kurių mes nenorim. Tai mes ir toks ir procesas yra, kad mes nurodom švariu, kur jis turėtų fiksuotis ir kur jis neturėtų užeiti. Tai tuoj sukursime naują produkto gaminį. Jį duplikuosim, kadangi šiuo atveju gaminys ir apačioj neturėtų trukdyti. Tai tarp šitų trijų fiksacijų turėtų sugeneruoti palei mūsų norimus parametrus naujus modelius. Tai vat, mes paprastinam praeitą modelį, kurį tiesiog uždavėm mažesnius diametrus, negu norėtum, nes prieš tai modelis atrodė šitaip. Mes jį supaprastinam į tam tikras fiksacijos modelius. Ir procesas generatyvinio dizaino supaprastinamas modelį, kartais nebūtinai jį paprastinti, jeigu mes neturim prieš tai kažkokio, mes galim jį sukurti iš naujo pasitelkiant irgi tas pačias fiksacijas, jeigu mes žinom, kad kur nors turi fiksuotis šitie gaminiai ir jie turėtų nekist, mes tiesiog juos nebūtina iš kažkokio esamo gaminio ištraukti, bet mes galim naujai susikurti tam tikras opcijas. Taip, tai vat, jeigu turim mes jau savo norimą produktą, mes jau tada einam iš eilės funkcionalumą, tai mes, sakym, nurodom, kurie modeliai nesikeis gaminyje. Tai yra svarbus aspektas, kadangi mes tikrai žinome, kad šitie modeliai turėtų užsidėti ant šakės ir jie turėtų išlikti tokie, kokie ir yra. Tai mes tą ir nurodom, mum pažaulios gaminiai, kurie nesikeis sugeneruojant naujus modelius. Be abejo, mes turim nurodyti ir opcijas, kurių vietų neturėtų kliudyti, sugeneruoti modeliai, tai mes nurodom tas vietas, kad modelis neužeitų už tų ribų. Tai šiuo atveju, kad išliktų tos pačios skylės, kur šakiai įsistato, bei kad į viršų ar į kokį į apačią nesugalvotų sugeneruoti mums į tą vietą modelio. Tai turint visas šitas parametrus, mes galim užduoti be abejo ir starting shape, tai vadinasi, kad mes turim kažkokį jau esamą modelį, palei kurį sugeneruotų taikytų dizainą palei tą modelį.
tai jis nėra būtinas, jeigu mes norim generuoti naujus modelius visiškai nuo nulio, arba mes galim pritaikyti jau esamą modelį, kuris buvo mūsų prieš tai pirminis variantas, tai mes jį tiesiog sugeneruojam palei šitą formą, kad jis generuotų daug opcijų taikant palei tas formas. Sukurdami komponentus, kurie keičiasi ir kurių formas, kurios turi neužeiti, mes tada nurodom, kur turėtų, sakym, fiksuotis. Jeigu mes žinom, kad šita šakė turi kūnus, kurios neturėtų fiksuotis, kuriuose vietose fiksuojasi, tai mes tą ir nurodom, kad šitose vietose statosi kitas gaminys, vadinasi, jos kažkaip turi išlikti tose pačiose pozicijose. Tai tą mes ir nurodom, kad tose vietose užsifiksuoja, bei mes galime nurodyti, kokias apkrovas galėtų veikti tam tikras konstrukcijos vietą. Tai mes, sakym, nebūtinai, bet galim pasirinkti šitoje šakės daly ir kitoje turėtų eiti arba sukimo momentas, ar kokie goliai, ar kokia kita jėga, tai mes tas jėgas patys automatiškai ir nurodom, žinant, aišku, jeigu mūsų gaminys to reikalauja, nebūtinas, bet jeigu mes žinom, kad kažkokie šitose vietose gaunas kažkoks spaudimo momentas, tai mes galim drąsiai nurodyti, kad šitoje vietoje veiks toks ir toks tokios jėgos. Tai mes turim tikrai opcijos į daugybę iš mūsų norimų pasirinkimų. Tai duoda mūsų rezultatui aiškesnius rezultatus, kadangi mes žinom, kad eina palei tuos sugeneruotus modelis, atitinka tuos mūsų užduotus parametrus. Be abejo, kas svarbiausia, tai yra medžiagiškumas. Tai mes šioje aplinkoje nurodome, kokius mes norėtum gaminius gauti palei kokius medžiagas, tai gali būti ar aliuminis, ar plienas, ar ką mes tik norim. Tai šiuo atveju mes turim savo biblioteką, palei kurią mes galim išsirinkti modelio, palei ką mes, kokius medžiagas mes priskirtam. Sakykim, kad mes norim matyti, kad šitas modelis būtų sukurtas gamybos procesas palei aliuminę, medžiagas ar, sakykime, palei stainless steel plieną, tai mes šitas medžiagas patys pasirinkam, užduodam irgi kaip papildomą parametrą, kad, sakykime, vienas modelis pagamintas iš aliuminio, kitas pagamintas iš plieno. Ir tada galim lyginti tuos du modelius, kuris mums būtų aktualesnis. Tai tuos medžiagiškumas mes galim ištraukti iš bibliotekos arba mes galim patys tas medžiagas koreguotis palei mūsų norimus parametrus. Mes tiesiog susikūrėm savo medžiagą, jeigu jos nėra bibliotekoje. Bet priskirdami medžiagas, mes turim dar opcijas, kaip sugeneruoti. Kas mums svarbiausia, apačioje mes sugeneruojame objekto masę. Dažniausiai gaminiai turi, jeigu tai yra iš kažkokios gamybos jau esamas produktas, dažniausiai jie turi safety factor, kad gaminys atitinka tam tikrus parametrus, tai mes irgi šitą faktorių galime nurodyti savo modelyje, taip gausis analizė palei mūsų norimus parametrus aiškesnė. Nebūtina nurodinėti kai kurių opcijų, tai yra priklausoma, ką mes norim nurodyti. Kas svarbus aspektas, tai mes nurodom gamybos būdą. Kaip ir šnekėjau prieš tai, mes nusimatom, iš kokio, kaip šitas modelis bus sugeneruojamas, kokiais būdais. Tai galim nurodyti, kad šitas produktas bus spausdinamas 3D technologija, tai mes nurodom jo parametrus, kaip kokioje pozicijoje jis stovėtų. Sakykime, mes jį nusirodom kaip vieną iš opcijų. Galim nusirodyti frezavimą, yra opcijos 5 ašių, 3, 2,5 ašių, tai be abejo mes galim nusirodyti, kad šitas produktas irgi būtų kūrimas šioms staklėms. Galim nusirodyti daugiau tų opcijų, kad galėtume lyginti tuos rezultatus. Tai be abejo turim ir kitų die castingą, tai yra liejimas, mes irgi nusirodom tam tikras opcijas, palei ką mes norėtume matyti.
ir kaip jis turėtų stovėti, tai mes užduodam tam tikrus parametrus gamybos technologijai, kaip opcija, kaip matyti, kaip variantą. Šiuo atveju pasirinkau net visus keturis atsitrikti, tai vadinamas, kad modelis jau prisitaiko nepaliai kokią gamybos technologiją, frezavimą ar spausdinimą, jis tiesiog gaminį generuoja, kaip jau nepristaikiant, neprisirišant prie technologijos gamybos. Tai irgi būna įvairūs įdomus rezultatai, palei kurios dizainas, inžinieris gali pristaikyti savo gaminiui, net nebūtų sugalvojęs tokios opcijos. Tai užduodami tuos parametrus, mes pavyzdžiui, ok, ir mes turim jau paruoštą mūsų modelį generavimui. Prieš generavimą mes dažniausiai įsitikinam, ar viską teisingai mes nurodėm, tai mums šioje vietoje mums išmeta pre-check, kad jeigu raudona, tai mes tikrai negalim sugeneruoti, oranžiniai rekomenduoja pasižiūrėti tam tikras vietas, ar jos tikrai teisingai yra nurodomas, o žalia mums duoda žalią šviesą, kad mes galim generuoti. Šiuo atveju mums išmeta kelis errorus, kadangi buvo nenurodyta dviejų ašių modelis netitinkamas dviejų ašių frezavimui, tai mes galime šitą pakoreguoti arba ištaisyti tam tikrus parametrus. Tai jeigu mes nuėjome dviejų pusę ir palikę trijų ir penkių ašių, užsidega žalia šviesa, kad mes galime šį modelį tikrai generuoti ir neįvyks kažkokių nenumatytų problemų generuojant. Tai vat, be abejo, mes galim paspausti sugeneruoti modelį ir įsivertinti, ar jis tikrai gerai generuoja, bet šiai minutai šios opcijos nerodės, nes kadangi irgi tai yra procesas, kurį turi sugeneruoti per tam tikrą laiką. Ir kalbant apie generavimą, tai generavimas teoriškai yra nenutraukiamas, nu, jį galim mes nutraukti, bet jį užduodam, kiek nori, kiek laiko mes paliksim jį generuoti, tiek laiko ir generuos. Po 24 valandų jis sustoja, nes kadangi tų jau sugeneruotų vienetų jau bus virš 100 kokių vienetų, tai jau pats kompiuteris jau sako, kad užteks tų sugeneruotų modelių ir iš tų rezultatų mes galim išsirinkti. Jeigu mums tie rezultatai netenkina, mes galim be abejo sukurti ne vieną instrukciją, palei kurią, sakykime, gal kažkas keičiasi, kokio medžiagos keičiasi, ar mes norim matyti kitą rezultatą, tai mes taip pat sukuriam naują sugeneruotą procesą, pagal kurį vėlgi gali sugeneruoti mums tuos rezultatus. Tai kaip ir minėjau, tų generacijų yra tas limitas, kad 20 per 24 valandas ta generacija vyksta, mes galime, aišku, nutraukti anksčiau už valandos pamatyti rezultatus norimus, bet jeigu mes norim daugybę išeigų matyti, tai mes ir, sakykime, matome visas per kiek laiko tai sugeneruot. Per tą laiką, nežinau, inžinieris, dizaineris gali test savo kitus darbus, kol bus generuojamas visas procesas. Taigi, aš nespausiu šiandien generavimą, nes tai tikrai užtruktų visai ilgai, bet aš jau turiu šitą pasiruošęs sugeneruotus visus procesus, tai mes tą patį procesą jau turim nurodę, tos pačios apkros, tos pačios fiksacijos vietos, mes tada galima pasižiūrėti, kas yra sugeneruota, tai šiuo momentu mes spaudžiam Explore ir mes perinam į naują aplinką, kur jau galima matyti, kiek variantų buvo sukurta. Tai tų modelių tikrai yra skirtingų dizainų, skirtingų pobūdžių, palei skirtingos, sakykime, gamybos būdus, kurios mes patys uždavėm, ką mes norim matyti. Jeigu būtume nurodę, kad mes norim matyti tik 3D spausdinimą, tai matydam tik tos ir variantus, kadangi mes palikom, kad generuotų daug opcijų ir pasižiūrėti galimos variantus, tą mes ir gaunam, kad tų variantų ir opcijų yra visai daug. Gali atrodyti, kad jų sunku išsirinkti, bet mes turim filtrą, palei kurį mes galim pasižiūrėti, kokie komponentai buvo sukurti, sakykime, palei medžiagas, kadangi mes nurodom aliuminį, kelis vienetus plieno ar titano, mes galim
išsirinkti tuos modelius, palei ką jie buvo sugeneruoti. Tai sakykime, šiuo atveju aliuminio modeliai, tai turim tik kelis variantus. Taipogi iš kitos medžiagos mes galim pasižiūrėti tas išingas, ką mes sugeneravom. Mes turim irgi filtrą pasirinkti, palei kokią technologiją mes galime išsirinkti, pasižiūrėti tuos modelius, kas buvo sugeneruota palei tą technologiją skirtą. Tai mes turim tų opcijų, ką mes galima išsirinkti, kaip vertinti, patys nusistatyti, ką mes norim matyti, ar kiek gali kainuoti tas modelis, ir mes galim iš tų 101 susimažinti mūsų ieškojimo lauką ir pasimatyti, kiek tikrai mums tie modeliai gali būti aktualūs. Be abejo, mes galim pasirinkti ir matyti detalesnį vaizdą, tai sakėjim, mes turim kelis gaminius ir pasižiūrėti jų statistiką, kaip jie atrodo, kiek gali kainuoti ar kokios svoris jų, nes kiekvienas modelis sugeneruotis atskirai. Tai mes tas išingas tų modelių tikrai matom palei tam tikras statistikas ir mes galim pasižymėti, kad kelis modelis, šitie du modeliai mums buvo įdomus ir galima pasižymėti kaip vėlesniam palyginimui. Tai yra tikrai visai naudingas ir greitas būdas pasižiūrėti, išsirinkti tam mums reikiamus modelius palei mūsų norimus parametrus. Galima susidaryti, sakykime, statistiką, lentelės, pagal ką mes irgi norim matyti, sakykime, mūsų produktus. Palei kiekius ir masę mes galim irgi išsifiltruoti tam tikrus projektus, produktus ir pasisivertinti, palei kokią statistiką mums būtų aktualu. Ar tai būtų irgi palei medžiagas, ar tai palei gamybos produktus, tai mes galim irgi pasižiūrėti, kas buvo kaip gaminama, arba išsivertinti, kiek gali tai kainuoti per kokius kiekius. Tai sakykime, šiuo atveju gal mums būtų aktualiau mažesnis kiekis ir, sakykime, pigiau kainuotų, arba kuris modelis gali, technologija gali ilgiau užtrukti gamyboje ir taip toliau. Tai šitos parametrus mes patys nusirodom, kas mums yra aktualu ir palei ką mes galim išsirinkti visus modelius. Kaip ir minėjau, sugeneruoja tikrai daug tų produktų. Mums parodo, kas mums rekomenduojama palei mūsų parametrus, kas labiau atitinka. Mes galime ir pasižiūrėti, kas yra rekomenduojama. Kaip ir minėjau, mes išsirinkam kelis variantus ir mes juos galima palyginti. Tai, sakykime, šios kelius skirtingus kokius nors modelius mes spaudžiam compare pasirinktus ir mes jau galima pereiti kitą lauką, kur mes jau galima lyginti vieno su kitu. Taip greičiau įsivertinama, kuris modelis yra naudingesnis ir efektyvesnis mūsų tolimesniams veiksmams. Taip, turėtų mums gal ir sugeneruoti kelis variantus. Taip, pasirinkau gal kitus. Spaudžiam compare. Kaip visada prie norint parodint rezultatus, kažkas vis tiek turi nepavykti, bet to jau išsiaiškinsim, kodėl čia man neleidžia, nes visą laiką viskas tvarkingai veikia. Taip, sakykime, pasirinkim du modelius ir palyginkim jų analizę, kurios aš nebematau. Vai sekundę. Nu, įdomus variantas, kodėl nerodo, tikrai prisipažinsiu, kad viskas labai gerai veikia ir sklandžiai be jokių techninių kliučių, bet palyginimo kažkodėl negaliu dabar šiuo metu parodyti, net pačiam biškiai juokinga.
Taip, bet šioje aplinkoje mes galėtume palyginti jų stresinės analizės, galim palyginti modelius, kaip kas atrodo, ar jų analizė palei užduotus parametrus. Sakau, kodėl neveikia, tikrai negaliu pakomentuoti, pirmą kartą taip įvyko per kelis metus, tai keista, ar čia turi įtakos zoomas ar kažkas kitas. Bet patys galite irgi išsibandyti šitą visą funkcionalumą ir nemokamai, vis tiek jie papildinys galite 300 dienų atsisiųsti nemokamai, išsibandyti testinę versiją ir pasianalizuoti, kokias išeigos jūsų gaminį galimos ir kaip palyginti modelį su modeliu. Be abejo, pereinant prie tolimesnių veiksmų, mes galim išsirinkti mūsų norimos modelius ir išsisaugot kaip Excel'e, tai mums duotų vėlgi tą visą statistiką, kas yra priskirta modeliu ir ką mes norim matyti visus parametrus, kokia medžiaga, kokia technologija, kiek vienetų gamyba gali kainuoti ir taip toliau. Mes galime išsaugoti kaip Excel'io lentelę ir palijau Excel'į lyginti tuos parametrus mums norimus. Tai tų opcijų tikrai yra daug. Mes, kaip ir minėjau, užsivertinamą patys. Grįžtant toliau, tai mes tą modelį vieną ar kitą variantą, mes jį išsitraukiam vėlgi į Fusion 360 ir mes jį galime toliau koreguoti, jeigu matom, kad šitas modelis kažkiek nėra idealus palei mūsų norimus variantus, tai mes tų modelių galime išsitraukti iš skirtingų gamybos būdų ir taip įsivertinti, kuris tinkamas mums ir mes jį galim taipogi koreguoti ar sumažinti, ar padidinti, ar kažkokias korektas atlikti tą modelį. Tai išsirinkam, kad kokias 3-4 galutinius produktus mes juos galim pritaikyti kaip galutiniam, kurį mes dar norim gal pakarguoti kokį nors minimalią išeigą. Tai tos opcijos tikrai galimas arba išsitraukti modelį detalesnėje analizėje, mes jeigu vėl nueitome kokią simuliaciją ir animuotume, kaip jį atlikytų kokius nors tam tikrus parametrus, mes tikrai drąsiai tai galima atlikti toliau arba iš karto išsitraukęs detalę modelį, galima nurodyti gamybos būdą ir taip iš karto pasirinkti tam tikras technologijas paruošti gamybai. Tai va tas generinis dizainas mums leidžia greitai sukurti daugybą išeigų, kurių mes kaip dizaineris ir inžinieris nesugalvotume, arba gal pritruktų laiko, tai kuriant vietoj vieno modelio mes tikrai gaunam didelį pasirinkimą, palei kuriuos mes tą dizainą išsitraukėm ir galim toliau modifikuoti palei mūsų procesus. Tai grįžtant prie skaidrių. Taip, grįžtant prie skaidrių, mes, kaip ir minėjau, galim pasidaryti visokias analizės, tai būtų našumo kreivė, kad kiek kainuoja ir kiek modelis, kiek jo gamyba gali, kiekvieno tu. Taip mes palytas kreivės analizės, mes patys galim analizuoti, kuris modelis būtų aktualesnis išsivertinti ar gamybą, sakykime, 3D spausdinimas gali kainuoti visai daug, pastoviai daug, bet jeigu lyginant su kokio nors liejimo, tai pradinė kaina būna didelė, bet jeigu didėja vien, tai kiek mes planuojam gamintis, tai tie kaštai sumažėja, tai čia mes vėlgi įsivertinam, kas mums yra aktualu gamybos procese. Be abejo, kitos analizės, palei kurias mes galim patys įsivertinti, ar tas modelis yra tinkamas. Kadangi, kaip ir minėjau, tų modelių sukuria daugybę, mums tik reikia išsirinkti tinkamiausią variantą. Ir parodys kelis variantus, ką jau žmonės yra sukūrę ir kur pritaikė, taigi vėlgi būtų MJK Performance motociklo gamintojai, kurie irgi pritaikė generatinį dizainą, kad galėtų patobulinti kelias išeigas modelio ar kokios dalies. Tai šiuo atveju mes matom tą pačią detalę, kurią aš jums rodžiau. Tai vėl įsivertinam, kiek tai gali sverti, kur sutaupomos medžiagos, kokios yra gamybos kaštai viena technologija ar kita technologija.
Tai ar generatyvinis dizainas be abejo gali būti ir brangesnis, ir mažiau vienetų galim sugeneruoti, bet jeigu pasinaudojam kokį trijų ašių, tai yra kaina mažesnė be abejo ir svorio sutaupoma kažkiek, tai mes tai palei tuos parametrus vėl įsivertinim. Tai čia trumpas intro video, kaip sakym, buvo sukurti modeliai. Tai užduodami tam tikri parametrai modelyje, vėlgi, mes supaprastinam kelius modelius, užduodam tam tikras jėgas, kaip kas veikia, kur turi fiksuotis modeliai, tai atlikia tam tikrus parametrų pakeitimus, palei kuriuos mes užduodam, ką mes norėtume matyti. Tai tas generatyvinis dizainas yra, kad mes užduodam tam tikrus standartus, palei ką mes norim gauti, ir mums tai sugeneruoja. Šitas pats, kas dabar vyksta ChatGPT, kad mes užduodam tam tikrą klausimą ir mums gaunam rezultatą. Jeigu mes blogai užduosim klausimą, mes ir gausim kažkokį keistą atsakymą. Tai šiuo atveju mes taip ir tuo pačiu principu mes tą patį ir padarėm, kad užduodam tam tikrus rėžius, ką mes norim matyti, ir paleitai mes gaunam tą visą analizę ir visus sugaminis. Tai vat. Vėlgi, mes tą gaminį, kaip ir minėjau, galima išsitraukti ir toliau vėl modifikuoti, kaip mums reikia. Tai čia jau yra dizainas, paprastos Fusion opcijos, ką mes galime tiesiog koreguotis, kas mums gal nepatiko ir netiko. Dar mes, sakykime, pavyzdys, kad būtų sugeneruotas naujas modelis, jeigu čia buvo ir pritaikymas realiu, kad kai kurios motociklo varžybų nariai, jiems reikėtų sumažinti svorį, kaip ir mašinom dažniausiai, tas būna aktualu ar kokioms nors kitoms sportiniams lenktynėms, kad svoris turi didelį įtaką, tai jau kartais jau sunku sukurti kokį nors dizainą ar produktą, kad jau atitiktų palei svorio limitus ir kad būtų tvirtas modelis, tai generatyvinis dizainas tai leidžia, aišku, kaštai gali būti kaip vienetinio modelį didesni, bet jeigu mums svarbiausia yra sutaupyti svorio, tai šiuo atveju tas svorio sutaupimas yra tikrai labai svarbus aspektas. Kaip ir minėjau, kaip ir mes užduodam tam tikrus parametrus ir palei tai mes susikuriam mums norimą išeigą, tą visą modelį, kuris mums būtų aktualus. Vietoj to, kad mes savaitės, mėnesius ar netgi metus dirbtumėm prie vieno kokio nors produkto modelio, galvodami, kaip jį sukurti, mes jį galime, sakym, per kelių valandų analizę mes galim gauti daugybę tų modelių ir po to jau vertintis, kas mums yra būtų naudinga. Kaip ir minėjau, šiandien nėra kažkokia ilga prezentacija, tai jeigu turi tik klausimų ar kažkokius jau teko naudoti, susipažinę esat su generatyviniu dizainu, ar turit minčių, kur galit pritaikyti, tai klauskit manęs, aš jums galiu padėti ir su pačiu produktų dizaino kūrimu, jeigu turit klausimų, kaip tai galima pritaikyti pas jūs gamyboje ar idėjai, nebūtinai, kad modelis turi būti gaminamas, dažniausiai yra taikoma naujiems dizainams. Šiuo metu viena mašinų kompanija sukūrė naujas, dar neviešino sėdynės, kurios yra pritaikytos ir svorio lengvumo, ir gamybos kaštams, tai jie tą generatinį dizainą pritaikė kaip idėjų generavimą, sukūrė daugybę modelių ir po to ant to modelio lipdė savo idėją, savo parametrus. Tai kartais nebūtina nurodyti, kad jį būtinai gamintim kažkokiu būdu, bet sugeneruot kaip pavyzdinį modelį, nuo ko atsispirsim, tai tikrai labai palengvina dizaineriams ir inžinieriams darbą, kad mums nereikia galvoti, kaip čia kas bus pritaikoma, ar ateina naujas klientas su idėja, bet nežino, kaip atrodys. Taigi generatyvinis dizainas iš karto pateikia virš 10 variantų, kurie būna aktualūs ir galima rodyti klientui tas išeigas, ką mes jau gaunam, nuo kurių galima atsispirti ir dirbti toliau. Turim klausimą, generatyvinis dizainas yra taikomas inžinierių sistemų komponentams kurti,
uždaromosios sklendėms ir panašiai. Sakykime taip, bet kaip ir minėjau, gali būti šiuo metu ir tai galima ir stalą sukurt, galima kėdės sukurt kokį nors durų vyrus. Tai tas generatyvinio dizaino panaudojimas yra plataus masto, tai šiuo metu dažniausiai, ką Fusionas akcentuoja, tai gamybą, nes tą modelį mes norim pagaminti, tai dėl to tos idėjas sugeneruotas dažniausiai jau taikomas į gamybos principus, bet mes galim sukurti, kaip ir sakau, iš dizainerio pusės kokį nors dar nematytą ar vazoną, vazos fragmentą, ar stalo koją, ar patį visą, nežinau, kokį nors produktą, kuris gali atrodyti patraukliai. Taip, dar vienas klausimas, iki kurių individualias kvietes produktų dubliavimo, kurios gaminamas FDM spausdinimo. Problema, kad kvietas gaunasi didelio tūrio, ar būtų galima suoptimizuoti tūrį su... Taip, galima ir tūrio parametras. Taip, vėlgi yra, tai sakykime, tas pats atsižiūrė į svorio indikavimas. Tai tas tūris irgi prieina prie tos svorio sumažimo išeigos. Tai jeigu turim tam tikrą formą, kurią mes norim išlaikyti ir sumažinti kažkurias vietas, tai taip, mes galim sugeneruoti tuos produktus. Be abejo, tai reikia tiesiog išbandyti ir pasižiūrėti, ką mes gaunam ar palieku mūsų norimus pasirinkimus. Taigi vėlgi rekomenduoju išbandyti, nes kaip ir minėjau, mėnesį 300 dienų išbandyti nemokamai tikrai galit, bet jeigu turit Fusion 360, tai galit iš karto prieiti prie generacinio dizaino, tiesiog tiek sugeneruoti gaminiai kainuoja kelis kreditus, priklausomai nuo kiek mes norim generuoti vienetų. Jeigu bus jau 100 kokių sugeneruotų vienetų, tai gali daugiau kainuoti kreditų. O jeigu norim pastoviai naudoti, kaip ir minėjau, tai yra kaip papildinys, kuris mums padeda su kiekvieną dieną darbams sugeneruoti. Tai kalbant apie dažniausiai ir būna, kad su taupomo svorio aspektas yra labai aktualus gaminiams, ypač 3D spausdinime, kad kai galima išgauti skirtingas formas nuo nestandartinės gamybos, tai labai palengvina tą dizaino sukūrimo procesą, kai mes išlenginam modelį, užduodam tam tikrus produktus, kaip ir minėjo čia, kad aktualu, kad būtų tūris mažesnis. Tai vat, jeigu turi dar klausimų, galit rašyti Q&A, matau, nėra nei vieno klausimo. Jeigu viskas aišku ir nori toliau sužino daugiau detalių, kas yra susiję su generavimu automatiniu, tai tikrai rašykit man laiškus ar paskambinkit, aš jums padėsiu, jeigu turit specifinių klausimų su jūsų produktu, su jūsų idėjom, mes galima supažininti ir parodyti, kaip gali veikti su jūsų produktais. Tai jeigu viskas aišku ir jums patiko, tai džiugu, tikiuosi išaiškinau ir jeigu daugiau klausimų nebeturit, tai kaip ir minėjau, rašykit ar skambinkit man, aš jums padėsiu stalipsniais klausimais. Šiandien baigsim anksčiau, tai vadinasi galite išbandyti šią technologiją ir taikyti savo produktus. Matau, kad klausimų nebeturim. Ačiū tada, kad susirinkot šiandien ir išklausėt šį trumpą webinarą, kaip gali jums padėti gamybos procesuose, kuriant naujus modelius. Tai tikrai AI technologija didėja visuose srityse. Tai aš tikiuosi, Fusionas, kiek esu įgirdėjęs, turi naujų funkcijų, kas bus vėliau išleista, kas tikrai nustebins rinką, tai išlikit su mumis ir tikrai mes pateiksim visą informaciją, jeigu tik bus viešai prieinama, kas laukia toliau. Tai dar kartą ačiū Jums ir susimateisim kitose webinaruose.